Labą dieną. Labą dieną. Tai vakar mes išvydom, galima sakyti, tokią netikėtą situaciją. Neva Kauno žydų bendruomenės puslapį, patalpinta informacija, kad Kauno žydų kapinės išniekintos, fone matosi kažkur tankas su vokiečių vėliava, nupieštos svastikos ir taip toliau. Na, paaiškėjo, kad tai viskas photoshopo darbas. Tačiau kaip vertinti tokius dalykus? Na, tai, kad holokausto tema ir bendrai ir santykis mūsų Lietuvos su žydų bendruomenė buvo, bus ir tikriausiai neišvengiamai bus visos informacinės politikos smaigalyje, atakų smaigalyje iš Kremliaus pusės. Bet kita vertus, tuo pačiu reikia pasakyti, kad tai nėra tik tais pokalbis apie Rusiją, Kremlių, tai visų pirma pokalbis yra apie mus. Kiek mes pasidarėm savo namų darbų, kiek mes tuos klausimus, kurie yra skaudus, jautrus, esame tarpusavę išsiaiškinę ir man atrodo, tų namų darbų dar yra labai daug. Na, bet vienaip ar kitaip, na, pasižiūrėkime tai, kas buvo rašoma. Tai buvo esą cituojamas Kauno žydų bendruomenės pirmininkas, kuris išgirdęs, kad jis cituojamas akis išpūtė, kad esą jis nieko tai nežino. Kad visgi tai kalba vėl apie tuos žydus. Na, tai, kaip ir bandymas kurstyti, ne tai, kad čia, na, ta prasme, mes dabar kažką tai vėl, na, ta prasme, padarėm jiems blogo. Suprantama, ir tai nėra visiškai kažkas tai žiauriai naujo, mes matėme jau tai istorija, holokausto tema manipuliuojama pakankamai nemažai ir partizanų tema. Ir aš matau tai kaip tam tikrą tęsinį, kaip sakoma, jeigu matot tam tikras žarijas, tai įpilti šiek tiek šliūkštelti žibalo, kad būtų didesnis gaisras, kad būtų daugiau šaršalo, tai aš manau, kad to ir siekiama toje kitoje Kremliaus pusėje. Bet jie, tarkim, žydai ir, tarkim, NATO sąjungininkai, ten, tarkim, vokiečiai. Nes, tarkim, ta informacija tik pasirodžiusi, nors jinai yra ir nepagrįsta, vis tiek jinai nuėjo iki NATO vadovų. Na, tai ta prasme, tai kaip čia dabar supriešinti, ar čia, kad kuo didesnė ta ugnis kiltų, ar kaip, ar čia visas pasaulis žydų ten išgirs ir vėl čia Lietuva puls kaip. Tai klasikinė politika, skaldyk ir valdyk, yra viena, kita yra lygiai taip pat, kad būtų dalies mūsų visuomenės nepasitenkinimas, kad vėl štai šita tema, tai yra, mūsų visuomenė yra pakankamai pastarųjų įvykių įjautrinta ir man atrodo, tai yra labai tinkama terpė dar labiau spausti, dar labiau erzinti ir manau, kad to ir siekiama. Bet jūs manot, kad čia yra, na, ta prasme, Kremliaus darbas? Nu, aš manau, kad ir vidaus veikėjų, kai kurių yra tam tikri interesai, sąmoningai ar nesąmoningai, jie gali atitikti Kremliaus lūkesčius ir vėlgi, tai yra daugiau istorija apie mūsų pačių pažeidžiamumą. Mes galėtume ieškoti sutarimo santarvės, pripažinti, kad mūsų istorijos puslapiuose yra ir juodų puslapių, ir kad vienoje šeimoje galėjo būti ir žydšaudys, ir pasaulio teisuolis. Taip, kad tai yra mūsų istorija, mes ją turime priimti. Žinoma, žiūrint bendrai, visam regiono kontekste Lietuva netrodo tai blogai ir mes gal net keliais žingsnius esame priekyje, bet pastarųjų metų įvykiai parodė, kad atsakomybės visose pusėse yra gerokai per mažai. Bet tarkim, net pastarųjų metų čia žiūrim, na, aš nežinau, kelių savaičių laikotarpį, kad tai ne viena tokia akcija. Tarkim, ne taip seniai buvo prie žydų bendruomenės tas svastika į žemę supilta. Čia irgi kažkoks tai nuraibuliavimas vyko dėl to vietos lentelės nuėmimų irgi ten supriešinimas su tai žydais. Ar tai gali būti susiję, ar tai galima sakyti kaip kažkokia, aš nežinau, sistema ir viena po kito specialiai dėlionės dalis? Gali būti, tam reikalingas iš tikrųjų tyrimas, vėlgi klausimas, kaip dirba mūsų tarnybos, ar rimtai pasižiūrėta į tas visas provokacijas, kurios buvo, su svastika minėta jūsų, ir ar tai yra ištirta. Aš manau, kad Lietuvos pareigūnų užduotis pagrindinė yra tą dalyką ištirti ir aiškiai parodyti, kas už to stovi, o šiuo atveju visuomenės veikėjai, politikų šiek tiek ramiau galbūt reaguoti ir nekurti sąmokslo teorijų lygioje vietoje, o iš tikrųjų tai turbūt priimti kaip tam tikrą signalą, kad mums tarpusavėje reikia šnekėtis, o ne kalbėtis per kažkokius tai tarpininkus ar tiesiog reaguojant į tam tikras provokacijas. Dėkui Jums už pokalbį. Dėkui.